Mano Contribee pinigėlio kaupimo update'as, kaupiame 40 naujam varikliukui. Kaip matom, turim pusę sumelės, labai fainai. Ačiū tiem, kas prisidėjot ir kas prisidės, ir tie, kur tiesiog žiūrit. Dar labai ačiū ir tuning.lt, kurie mums parūpino pirmukui labai daug gerų dalykų. Tai čia galite rasti visokiom markėm, visokių tuning detalių. Taip pat yra ir universalių visokių, kurias skoningai galima tikrai labai pritaikyti ir pasigražinti visus reikaliukus. Okay. Let's fucking go! Tai va, turime Mazda RX-8 su rotoriniu varikliu, kažkada buvo, dabar neturim rotorinio variklio, turim Opelio V6. Čia kol žmogus laukia eilutės, tai realiai labai nemažai čia pasidarė, susidėjo variklį, viskas stovi gražiai čia, galima sakyti, kaip originaliai atrodo. Aišku, čia dar nebaigtas dalykas, bet vis tiek, pagrindė viskas vietose. Tai reikia dabar susižiūrėti, kas ne vietose ir tiesiog pabaigti su pravotkės, išsispręsti, nuspręsti, kur bus variklio kompas ir panašiai, ir kad viskas veiktų. Čia dar labai yra įdomus sprendimas padarytas, ką padaryti, kad veiktų elektrinė vairo kolonėlė originali ir kad nemestų čekų krūvos ir antipraslydimo sistemą ir panašiai, kaip padaryti paprastai, kad veiktų su šitu slapintu varikliu. Tai principiai yra paliktas originalius variklio kompas, rotorinio variklio, ir jisai gauna signalą sūkių iš šito naujo variklio. Ten mat iš priekio yra tas skaičiuotuvas Mazdos, kad reiškia matytų variklio apsisukimus. Ir tiesiog mato variklio apsisukimus ir galvoja, kad variklis sukasi, žodžiu, važiuoja. Čia yra originali dar sklendė Mazdos. Reiškia originalus elektrinis gazas. Tai spaudom gazą, spaudus sklendė ir principė pritaisus čia valdo variklį. Tai neaišku, kaip čia puikiai tas dalykas veiks. Realiai valdys tik tai sklendė originalus kompas, o visa kita valdys spiduino pagal mapą. Ir aišku, dar reikia signalą išvesti į spiduino kompą, kad matytų padėtį drosrinės sklendės. Bet principė turėtų teoriškai valdyti laisvą eigą irgi originalus kompas spiduino varikliui, žodžiu, tokia mišrainė, kuri turėtų kaip ir veikti. Kiek žinau, šitas dalykas jau buvo darytas ir čia toks kaip kopija nuo kažkokio žmogaus, kuris jau darė, ir gal ne vienas jau darė šitą svapą į RX-8. Tai kaip ir turėtų veikti, gal reikės laisvos eigos voštuvą, kad reguliuotų spiduinas, o gal reguliuos Mazdos kompas ir laisvės apsukas. Žodžiu, neaišku, bet čia bus matyt, neaišku, dar kurią sklendę dėsim, ar tą vietoj šičia, nu, ta prasme, adapterį kažkokį darysim, ar šitą sklendę an originalaus kompo pajungsim, nes irgi yra kažkokia schema, kai kažkas darės ten pamodinės, žodžiu, čia sunku susigaudyti, vien jau man pasakojant, o spėjau, jūs irgi nebaisi čia suprantat, ką aš čia pezu, bet esmėtame, kad čia mišrainiai. Iš vienos pusės įdomiai, iš kitos pusės tiesiog du kompai vienam varikliui, galima sakyti. Bet matysim, kaip čia gausis. Ir kadangi jau kažkas yra daręs, tai turėtų gautis. Toliau reiks, žodžiu, susižiūrėti, aišku, visokius kardanus ir viską, bet tik tai ten yra dalykai padaryti. Išmetimas dar nepadarytas, tai arba reiks jį perdirbti visai, arba sujungti su senu originaliu rotoriniu. Rotorinio gali būti, kad bus diametras per didelis išmetimo, nes tiesiog rotorius mėgsta kvėpot, o paprastam reikia tinkamų diametrų išmetimų. Čia dar turime daug detalių visokių prie tos mašinos, tai tiesiog reikia viską susižiūrėti, susirūšiuoti, ko čia reiks, ko nereiks. Na, principė reikia viską susižiūrėti. Dabar pasikelsim, žiūrėsim dugne, kaip kas yra. Dar turim Biblia, Mazdos ir Opelio variklio. Na, ką galim matyti čia po apačią, tai čia radiatoriai taip įdomiai suversti originaliai. Matau, kad tepalo šintuvai, turbūt tepalo yra. Abiejose pusėse po vieną. Tai čia įdomiai taip, reikės turbūt jos sujungti, ar čia jie sujungti, na esmė, kad abu veiktų turbūt. Nors, aišku, čia turbūt nėra baisiai jam svarbu šitam varikliui, nebent čia labai smagantį. Toliau čia ta elektrinė kolonėlė, čia visokių adapterių pridėta, matau. Nes ir traversas čia paleistas yra per spacerius, nes turbūt variklis nelabai tilpo. Ai, pala, jisai nelabai ir telpa vis dar čia.
kiek aš matau. Čia išmetimas originalus Mazdos. Ką aš žinau, pagal tą diametrą čia panašu į 60. Tai principe, arba nuo šitos vietos, arba nuo šitos, galima būtų jį ir sujungti. Čia aišku iš abiejų pusių ateis, kadangi V6. Sankabo irgi matau, ten cilindriukas keistas, trumpesnis, sakė, man atrodo, nes netilpo originalus. Tik šitas matau kažkaip skersai ten stovi. Nežinau, iš tikrųjų, kodėl tas adapteris toks aukštas uždėtas. Bet žodžiu, pasižiūrėsim. Toliau, ką čia vietos kažkiek yra, išmetimo kolektoriai, ten biški nedėkingi suėjimai. Iš trijų į vieną bus. Čia dar matom, kad yra toks dalykas kaip PPF'as, kaip ir Miatose būna, kur sujungta greičių dėžė su reduktorium. Čia irgi matau kondiškės siurblių adapteriukas padarytas. Na, čia viskas tvarkingai, sakyčiau. Pasistengta, nudažyta, aišku, čia biškį dažai jau lupasi. Šitokios vietos, kad laikytų, tai reiktų kokiai smiltelinį nudažyti arba gerai paruošti, ant gruntuoti ir dažyti. Nes šiaip savo purkštelius, tai taip sako, nėra ilgamžis dalykas. Generas irgi čia žiūri su adapteriais padaryta, nu čia jo, kostum darbo įdėta tikrai nemažai. Realiai visai gražiai čia viskas. Tai okei, žiūrim, ko čia trūksta žodžių. Sankaba lyg sakė veikia, tai žodžiu, tiesiog reikia viską praeiti ir po truputį dėliotis toliau. Tai porą dienelių linksmai čia panagrinėjom šitą kompą. Čia žodžiu yra spiduino atmaina daryta ant bembo fiškės. Reiškia viskas plug and play, kad būtų. Ir čia keliem varikliam. M60, M40 serijai, M50 serijai, žodžiu. Ir čia yra tiesiog, vat, kokius reikia džemperius sudžempint. Čia jų visokių va yra pilna, kad veiktų atitinkamai konfiguracijai. Reiškia tas pats kompas, kad veiktų. Nes tiesiog tų variklių skiriasi pinautai ir tais džemperiais, džemperių pagalba juos išeina sukeisti tuos pinautus ir sumainyti, sudubliuoti ir panašiai. Tai tiesiog čia jisai tas gamintojas surašęs instrukciją. Tai viskas būtų ok, labai fainai, jeigu mes dėtumėm į tokį variklį, o čia mes dedam visai ne prie tokio variklio ir su neoriginale pravotke, galima sakyti, viską tiesiog nuo nulio. Tai yra žymiai sunkiau, apsunkina visus dalykus, nes nėra tų džemperių instrukcijos paaiškinimo, ką tas džemperis daro. Tai kiekvieną džemperį, kiekvieną takelį mes čia sekiojom, kuris eina, ką jisai daro. Pasiknisau čia taip normaliai, bet visus džemperis susirašiau, kad suprasčiau, ką jie daro. Pritaikom dabar šitai konfiguracijai. Tai čia principe, kaip ir M50 variklio reikia daryti, nes ten tas spiduino atmaina 6 cilindrų sekvenciją palaiko. Tai čia labai žodžiu tinkamas variantas, tik tai, kad čia V6, bet principas nelabai tenka skiris. Nu, tiesiog ten firing order reikia suvedžiot laidus taip, kaip reikia. Uždegimo ritė yra ta kvailoji be igniterio integruotų. Tai šitoje atmainoje spiduino irgi yra integruoti igniteriai 6. Ir tiesiog sakant daugiau ten, nes dar ir V8 variklį galima pajungti. Nu, bet žodžiu, tai tiesiog peržvelgėmės setupą mūsų, palyginom su bembu. Ir kuo skiriasi nuo BEMO, tai velenėlio daviklis čia yra holo, o veleno yra VR'as. Tai tiesiog reikėjo perdaryti. Tai ten tiesiog perdarėm, perlitom kelis džemperius ir panaikinom VR'o funkciją, kad velenėlio jisai nefiltruotų. Toliau, nu žodžiu, su kompu kaip ir išsiaiškinom, čia pradėjau dar žiūrinėtis, kaip kas pajungta. Tai čia aišku velenėlis buvo blogai pajungtas, nes, nu, turbūt ten jis galvojo, kad velenėlio irgi yra VR sensorius, bet aš patikrinau, kad jis yra holas. Esmė tame, kad čia viską atsirinkt biškį reikalų yra per daug, tai tiesiog išsilupsim mes visą variklio pravotkę dabar, čia nusikelsim šitą dangtį, ten kur purkštukai viskas, kad galėtumėm normaliai susižiūrėti, kur kuris nueina ir panašiai. Ir maitinimus, nes čia masės yra nelabai gerai pajungtos ir ne visos pajungtos, čia šis tik 3 laidai ir jos pajungtos į kėbulą, o programuojamiem kompam yra aplamai. Nu, ir originaliam kompui yra geriau pajungti į variklį, kaip dedam programuojamą ir dar ypač tokį pigesnį, kokį jo spiduino, tai jam labai svarbu geras groundas variklių ir būtent nuo variklio turėti. Tai kažkur tai pajungsim, sujungsim, sudubliuosim tos groundus į krūvą ir sensor groundą reikia pasidaryti atskirą laiduką, nes šitam kompe nėra išeinančių sensor groundų dedikuoto, tai reikia pačiam pasidaryti. Ir žodžiu, atsirinksim tos laidus visus čia, kai bus jinai ant žemės tą pravotkį.
nes dabar tiesiog čia neaišku, kur kas nueina. Čia susijungia su RX 8 svarikliu atapravotkė originale, dar čia biški žodžiu, daug neaiškumų yra. Aiškinamės dalykus po biški, čia dabar temperatūrinis svariklio sensorius. Pasijungim kompą, suradau varžą, kuri tiktų darbiniai temperatūrai, nu maždaug. Man reikėjo tiesiog sužinot, ar į skidelį eina iš kompo signalas, ar kaip dažniausiai senesnių mašinų atskiras sensorius būna nuo variklių. Esmė, kad išsiaiškinom, kad iš vieno sensoriaus eina į originalų kompą ir iš originalaus kompo jau eina siunčiasi signalas į skidelį. Nes kai matom, pakilo temperatūra. Taip pat dar čia tik tai tepalo temperatūros jisai nerodo. Ir neaišku, kaip šiai ją turėtų rodyti. Irgi reiktų išsiaiškinti. Bet aišku, galima ir vėliau, nes čia atskira provatkė vis tiek bus. Reiškia temperatūrų. Tai okei, sensorius ten įsuktas Mazdos į šitą bloką. Reikia pagalvoti, galbūt išėjus padaryti, kad tas pats sensorius siūstų ir į originalų kompą temperatūrą ir spiduino galėtų pasimti irgi. Problema ta, kaip veikia tas sensorių matavimas, nu reiškia, kaip kompas supranta, kiek temperatūros. Pats sensorius tai yra kaip varža, va, kai dabar varžą tiesiog įkišau, varža tiesiog riboja, kiek praeina srovės. Tai veikimo principas, davikly yra du laidai, vienas laidas yra minusas, tiesiog groundas, tai tas pats, kai mes paimtumėm varžą ir pajungtumėm į vieną galą minusą, o kitas kontaktas išeinantis gaunasi jau tą temperatūrą. Tai reiškia ta varža, kokia yra. Ir jis eina į kompą. Tai ką reiškia, tai kad eina minusas, tiesiog jisai nestiprus minusas, o toksai, nu, pagal tą varžą. Kiek varža praleidžia tau minuso, tiek. Tai kad kompas suprastų temperatūrą pagal tai, jisai duoda į šitą piną pliusą. Irgi silpną pliusą duoda. Ir šitai varžai keičiantis pagal temperatūrą. Aišku, šita varža tai nesikeis pagal temperatūrą, nes jinai netam skirta, bet temperatūrinis sensorius, tai jau varža kinta pagal temperatūrą. Tai kintant varžai, jisai skirtingai tą ir slopina paduodamą pliusą iš kompų. Ir kompas mato, ant kiek jį nuslopina arba ant kiek jo neslopina. Ir aiškiai, jisai mato kyla arba krenta tas voltažas, kurį jisai yra padavęs. Tai pagal tai ir apskaičiuoja temperatūrą, nes yra kalibracija kompe. Prie kokio voltažo, kokia temperatūra. Ir tada mes paimam, tarkim, prijungiam dar spiduino kompą, irgi, kad jisai matytų temperatūrą variklių. Bet spiduino kompas irgi duoda tą voltažą tokį silpną. Tai originalus kompas duoda signalą silpną ir spiduino kompas. Jie susijungia į tą patį laidą ir eina į sensorių. Kas gaunasi, tai kad sensorius gauna dvigubai voltažo ir kad tą voltažą numušt, tai reiškia sensorius, nu, jisai tai tiek pat duoda minuso tokia pati varža, bet jisai jau, turi jau du voltažus numušt. Ir gaunasi, kad jis aišku tiek nenumuša, jisai per pus mažiau numuša ir kompas jau mato temperatūrą visiškai kitą. Kad to nebūtų, tai pabandysim iš spiduino išlituot varžas, kurios yra skirtos, kad paduotų pliusą. Kad reiškia, nepaduotų pliusų. Ir kompas tiesiog lauktų signalų jau paruoštų. Tai taip galbūt išeis ir ar taip tikrai išeis, realiai sužinosim išėmę čia tas varžas, kurios paduoda pliusą ir tada turėtų tas pats voltažas ateit iš originalaus kompo, kurį mato ir originalus kompas. Na ir variklio laidynas kaip ir baigtas, tai liko tik čia pliusiuką paduot nuo spinelės, ten kompas bus realiai po kojo vairuotojo, tai mesim į vidų. Ir žiūrėsim, kaip čia kas toliau, jau nedaug čia realiai lieka iki bandomojo kūrimo. Tai čia išsivedėm dar laidukus, porą fiškių, kur susijungia su originalaus kompo Mazdos pravotkė. Tai čia pavyzdžiui, rotoriniam varikliui, kur buvo ryčių maitinimas, tai dabar jisai pasiduoda čia per fiškę į šitą. Lygiai taip pat prukštukų maitinimas. Taip pat čia galbūt reikės jungti įsirbimo kolektoriaus sklendį ten, kur... Nu, žodžiu, pertvara tokia užsidarinėja, kad žemais ūkiais geriau važiuotų. Čia įsirpimo temperatūrą kažkur įmesim irgi. Na ir toliau dar čia, žodžiu, keli laidukai tiesiog, kad susišnekėtų. Ai, tai aušinimo skysčio temperatūra iš originalaus kompo. Ten šiek tiek kompą pamodinom, kad jisai galėtų priimti signalą. Ir TPS'o dar signalas irgi. Ir šitos elektriniai sklendys. Tai tiesiog, kad matytų, kiek atsidarės drosselis. Nu, principė tas pats kaip drosselinė būna, tik tai, kad... Čia elektrinį. Prisitestavom čia pravotkę viską. Kompą tą pamodinom, kad temperatūrinis neduotų iš spiduino 5 voltų. Žodžiu, iš esmės viskas veikia. Originalus kompas mato temperatūrą ir su pajungtu ir su atjungtu spiduino normaliai. Spiduinas irgi mato temperatūrą.
Dar map sensorius ten įdėtas buvo 4 barų, man atrodo, tai atmosferikui 4 barų sensoriaus visiškai nelogiška dėt. Pagrindė dėl tos priežasties, kad jisai yra netikslus. Tarkim, yra sensorius, kuris matuoja iki 100 kilopaskalių ten, ar 102, ten vis tiek virš 100 kažkiek būna. Tai esmė, kad 100 kilopaskalių tai yra atmosferos slėgis normalus ir atmosferikui varikliui. Tai iki 100 paskalių ir yra ta norma, kur jisai dirbs. Nes jisai tiesiog daugiau negu atmosferos lygio neprisipūs. Ir mažiausiai tai apie 20. Nu, esmė, kad nuo 20 iki 100 toj skaliai atmosferikas dirba. O užbūstintas variklis, tai, nu, tai priklauso tiek, kiek pučiam. Jeigu pučiam vieną barą, tarkim, tai tada jisai dirba ne iki 100 paskalių, o iki 200 paskalių. Reiškia, prie atmosferos lygio prisideda vienas baras. Tai jeigu turim sensorių, kuris matuoja iki 100 kilopaskalių, tai tarkim 0 kilopaskalių yra 0 voltų, 100 kilopaskalių yra 5 voltai. Tai esmė, kad 5 voltų diapazone jisai nuo apačios iki viršaus matuoja. Tada paimam sensorių, kuris matuoja iki 500 kilopaskalių. Tai sakykim, nu, dažniausiai jau jie būna ne nuo 0, bet ten nuo kokio 50 kilopaskalių iki 500. Tai vėlgi tas tarpas žymiai didesnis slėgio skirtumo, bet tas sensorius vis tiek matuoja nuo 0 voltų, ten ties 50 kilopaskalių 0 voltų ir ties 500 kilopaskalių 5 voltų. Tai tiesiog tikslumas mažėja ir atmosferikas, kai naudos pagal voltų žiūrint ten tokiam sensoriui nuo 0 voltų iki ten kokio 0,7 voltų, nes esmė, kad jisai nu niekad nebus, jisai daugiau ten ir tas tiesiog diapazonas visas darbinis variklio labai mažam voltaže ir variklio kompas negauna tikslaus signalo ir nu jisai nedirba taip idealiai kaip galėtų. Tai esmė, kad išimėm tą map sensorių 500 kilopaskalių, kitaip sakant 4 barų ir įdėjom 1,5 baro 250 kilopaskalių. Čia gaunasi toksai, jisai optimalus realiai, kaip galim pūst realiai būsto iki 1,5 baro, nu čia aišku, greičiausiai nieks čia nepūst tiek ir šis nieks nepūst, o jeigu ir pūst, tai tikrai nedaugiau. Bet ir yra didelis pakankamai voltažų diapazonas iki atmosferos slėgio, tai žodžiu, galima tvarkingai sumapinti. Tai įmetėm tą, prasitestavau kibirkštį, prasitestavau purkštukus, viskas ateina kaip turi ateit. Viskas veikia, visi signalai išeina. Šitų laidų čia dar netvarkiau, tiesiog jeigu čia reiktų kažką dar dadurinėti, davedinėti. Dar reikės turbūt widebandų laidus kažkur pravest ir NOC sensoriaus indikatorių turbūt reiks įmest, nes vėlgi šitas padavinas jis neturi integruoto NOC imtuvo, nieko su jo negali daryti. Bet čia galima sakyti atskiras dalykas, atskiros sistemos, tai atskirą provatkytę irgi padarysim. Ir jo dar reiks vakumą atvest, tai tiesiog žurnelę ten pravesim, kad į kompą galėtų pasijungti. Tada čia dar liko temperatūrinį įsisirbimo sukonstruot. Tiesiog kolektoriui turbūt reiks pragręžti skylutę ir įsukti sensorių. Tai su elektra plus minus čia jau kaip ir panašu. Sprendžiamės dalykėlius toliau. Čia padarėm dar tą originalų, kur yra įsirbimo kolektoriui sklendė. Ta, kur skiria žodžiu abi pusės. Nu, tiesiog, kad mažai sūkiais geriau važiuotų biškį padaro. Pastatėm atgal, viską čia sujungėm, biškį perdarėm, aišku, tą vakuminę puslytę, nes tiesiog ten netilpo. Reikia pastatyti dar šitą puslytę kažkur tais vakuumo rezervuarą. Užtuvės atbulinis, kad laikytųsi tas vakuumas puslytėj ir salenavės. Čia dar uždėsim kamštuką. Nes jeigu mums reiks laisvos eigos voštuvo, tai šitoje vietoje gaunasi, kad laisva eiga reguliuojasi tik vienai pusėje variklio. Nėra tai gerai. O ši čia buvo originaliai, kad dabar užglušinta, portas originaliam reguliatoriui laisvos eigos. Tai arba tokį dalyką reiks ir pastatyti, arba, žodžiu, tiesiog kažką ten daryti. Logiškai mastant, originalus Mazdos kompas matant apsukas variklio, turėtų jas ir reguliuoti. Tik tai nežinau, rotoriaus kokios apsukos būna laisvos. Mes mėtame, kad jisai tokias apsukas laikys ir šitam. Ir realiai, kad ir mes reguliuosim. Čia laisvės apsukas atskirai su spidinu, bet originalus kompas atidarys droselį, jeigu jam reiks daugiau apsukų ir nieko tu nepadarysi. Ir plus dar bandysime šitą droselį elektrinį, kuris yra va dvigubas. Vėlgi jisai dvigubas už tai, kad abi pusės išeitų atskirt, kad veiktų šitą sklendį. Tai tiesiog negali, nu, neišeina uždėti vienos sklendys, arba kitaip sakant, išeina, bet tada neveiks ir neteks prasmės žemiems sūkiam skirtas dalykas.
Pasistumėjom su Mazda į priekį, pajungtas droselis į Mazdos kompą, tai Mazdos kompas čia kaip ir anksčiau buvau sakęs, gazą reguliuos. Šiek tiek pasiknisom, kaip ir buvo instrukcija kaip sujungt, nes čia žodžiu ruseliai ten kažkokį darė aštus lapus daugiau ir žodžiu įmetė ten žmogelis, kurios laidus reikia sujungti su kuriais ir dar plus pamodinti ten varžą įlituot. Tai kaip ir atrodo, ten plug and play tiesiog nukerpi, sujungi laidus ir važiuojam, bet iš tikrųjų pasirodo, kad buvo sumaišyta ten toj schemo jo laidai, maitinimo pliusas su minusu ir signalas TPS'o yra iš elektrinių šitų droselių, išeina du TPS'o signalai, kad būtų fail safe'as, nu reiškia, jeigu vienas sugenda, kad dar kitas galėtų kompensuoti ir kompas ten išmest erorą ar panašiai. Tai yra du TPS'o signalai. Ir tie du TPS'o signalai buvo sumaišyti vietom, nes niekaip neveikia ten, arba uždaro tai pilnai ten ir žodžiu viskas kepa motoriuką nori sudeginti, arba tik tai biškį pradaro, pamato, kad ne tas darosi, kas reikia kompas ir atjungia tiesiog. Tai žodžiu, pražaidėm čia realiai visą dieną su juo, su varžom, su viskuo ten ir finale dabar viskas veikia. Dar įkalėm čia kamštuką, kaip ir buvau minėjęs. Dar vat reikės pajungti čia tuos vakumus, kad valdytų iš galų tą sklendę. Čia viskas žodžiu su jau okay, tik tai reikia sujungti vakumus ir dar išsiaiškinti šitam serenoidui, kaip juos reikia sujungti. Bet juos čia sujungsim tada, kai jau viskas dirbs, užsikurs ir tiksliau ant užkurtos reikės pasižiūrėti, nu, aktyvuoti per kompą šitą serenoidą, nes ne ant užkurto, nelabai išeina, man atrodo, spidino. Būtent kalbant apie vanuso solenoidą, kadangi čia nuo vanuso yra dabar pajungta iš kompų. Čia vanuso nėra, tai tiesiog vanuso signalą panaudojom kaip įsirbimo flapso tą valdymą. Puslytėje stovi rezervuaras vakumo, viskas vietosi čia. Čia pasitikrinom irgi vakumas geras ateina iš šito, kur išeina. Na ir kaip matyt, buvom užkūrę biškiai. Aišku, išmetimo nėra, zondų jokių nieko ir aušinimo sistema neužpildyta. Ir dar ne iki galo pabaigta, tai žodžiu, tuos dalykus susibaigsim, bet... O šiaip jo, progresuojam, viskas juda į priekį, veikia. Užšinkime aušinimo sistemą, tai čia buvo uždėtas toksai vambezdukas, kad sujungtų čia su radiatorium, reiškia visiog šitas dvi storų šlangas. Bet jisai yra paprasto metalo, čia iš vidaus matosi jau kažkokia korozija bando vykti. Žodžiu, tai mesim mano aliuminį, aš man atrodo turiu aliuminį, kad korozijos nebijotų. Ir dar čia man atrodo šitą vietą irgi vambezdukas, irgi turbūt įmesim. Ir tada dar reikės pečiukų, vat vieną šlangutę davesti ten. Na kągi, turime čia tą kolektorių išmetimo, reikia išvesti išmetimą kažkaip tais pruošičią. Ir žodžiu, biški reikia staigių posūkių padaryti ir reductionų, nes ten kolektoriui tai žodžiu apie 60 diametras ten tėvams dukai yra ir dar išorinis diametras, kuris bus pagrindinis darinimo dalykas. Žodžiu, čia toks kolektorius biški čiudnas. Išspręsim su šitais dalykais. Čia vienai pusėje tikrai nereikia didesnio negu 50 diametrų ir paskui tie 250 sueis į 160 vamzdį į originalų Erikso. Esmė, kad reikia kuo staigiau čia suredakcint tą vamzdį į 50 ir tada uždėti iš karto kažkur tais V-bendą šitą vat irgi 50, kad išeitų kolektorius nuimt variklio neišėjimus, nes dabar juos išeina nuimt. Bet kai užsivirins vamzdukai, tai čia jau žymiai komplikačia kiek čiuk bus. Tai va, reikia kažkaip prūtingai padaryti, kad čia eitų prieiti. Šitą tai reiks nusimti visą, šalinsim šitą visą kataliką. Ir ties šitą vietą tiesiog susijungs tie du vamžiai iš abiejų pusių ir eis į tą išmetimą toliau. Let's see this. Wow! Jūs iš šito viduose nepanaudosiu. Aš
sakau. Ką daryt? Pizdėt, kaip gerai, aš negaliu, žinok. Lukas sugrėžė tą valkį ir uždėjo. Visi ją plojo. Updateas, ką turim? Šiek tiek pafiksinom dalykų, čia tas, kur iš priekio Mazdos triggeris uždėtas, tai pastebėjau užvedus, kad jisai taip laksto labai, tai žodžiu, pataisim iš centraum. Čia šiaip, aišku, ant dviejų varžtų nėra tobulas prisukimas to ratuko, bet dabar išsicentravo labai normaliai, jokio nesimato vaikščiojimo. Tai dar nežinau, aišku, ant sriegio klijų gal būtų gerai tos varžtus pasodinti. Tiesiog sugalvoju, kaip geriau galima būtų padaryti, bet reiktų čia nuo nulio jį gaminti. Toliau buvom dar pagrindinio diržo nusėmę čia plastikus. Tai ten biškį kostum kronšteinas, kur padarytas kondiškiai siurbliui ir čia šitam kuliukui. Tai tas kronšteinas biškį rėmėsi į skardelę, kuri apsaugo pagrindinį diržą ir ten žodžiu biškį guoliuką pagrindinio diržo lieti. Tiesiog tą skardelę ten pataisim, kad neliestų ir biškį buvo pertemptas diržas pagrindinis. Ten tiesiog pataisim tą patempimą. Dar degimą pasistatėm per spidiną, ten su stroboskopu tiesiog susišaudėm. Ir turim dabar problemą, kad Mazdos kompas atsisako valdyti droselių, kai užsiveda mašiną. Kol neužvesta, tai ten jisai tipo veikia taip, kad ten. O kai užvedi, jisai atsisako valdyti. Tiksliau sakant, biškį uždedi, koja gazo spaudė, vos pradaro droselį ir tada jau daugiau spaudė, nieks nesidaro. Tai žodžiu, gali vos apsukas tik tai sukelt, o gazuot neišeina. Nežinau, dėl ko kas ten kaip, bet kadangi ten savininkas buvo radęs tą informaciją, pagal kurią čia viską darė, tai galbūt ten yra ir paminėta, ko reikia Mazdos kompui, kad jisai valdytų droselį ten ar panašiai. Tai žodžiu, tą išsiaiškinsim, manau, ten vis tiek čia nepirmi darom tą slapą, tik tai kai ten rusai kažkokį darė, tai aš nesuprantu ir biškį sudėtingiau yra. Tiesiog, kai čia toks dviejų variklio kompų kombo, tai biškį užknisa, bet jeigu žinant, ko reikia tam Mazdos kompui, tai čia viskas turėtų užsispręsti. Toliau turim dar problemėlę su išsiplėtimo pakeliu, čia kur status originaliai, tai vienas dalykas, jisai yra žemiau negu variklio, čia tie kai kurie šlanginai ir gaunasi tiesiog, kad ten skysčio paėmimas antifrizo yra žemai. Tiesiog normaliai gali neveikti aukštinimo sistema. Tai sakykim, būčiau pabandęs ten dar kaip čia veikia, gal ten yra šansų ir kad būtų veikia, bet čia biškį yra toks defektas, nes pastebėjau, kad kamštis neusisuka, tai tiesiog kraščiukas čia yra nuskilęs. Ir žodžiu, tai tuo pačiu, ta proga, kadangi negaunam net to bakelio originalaus, tokio kaip pakaitalo, tai paėmiau krūvą kitų bakelių. Ir pažiūrėsim, kažkuris tai galbūt pavyks pritaikyti į šitą vietą, pavyzdžiui. Nes čia labai tvarkingai būtų aukštas tas lygis ir, žodžiu, viskas veiktų tiesiog tvarkingiau. Dar išsiaiškinom dalyką, kad užsikišęs galinis bakelis, nes rotorinio to variklio buvo ten, ar ten dėl variklio, ar ten tas katalikas ten kažkas tiesiog pasibaigė. Nu, esmė, kad katalikas subirėjo į pagrindinį baką ir, nu, tai aišku, čia dar šiaip senas krienas, tai esmė, kad jisai užsikišęs praktiškai aklinai. Nuėmėm šitą baką, užsikūrė viskas ok. Tai reikės tiesiog išmetimą padaryti šitą galinę dalį irgi naują. Dėl šito vamzdžio, nežinau, norėtųsi jį pakeisti, nes jis toksai papuvęs, kaip ir gyvas dar, bet papuvęs. Tai žodžiu, pasidomėsim, gal yra naujas, nebrangus, tiesiog nereiktų gaminti iš naujo. O ši čia tai ką, dėsim turbūt du bakelius. Tiesiog įsišakojimas, vienas bakelis į vieną pusę, kitas į kitą pusę ir turėtų būti labai tvarkingai. Su charakteriu savo garsiuką supranti, nes dabar gaunasi likęs originalus rezonatorius Mazdos per vidurį ir principe nieko daugiau. Nu tai faktas, kad reikia dviejų bakelių, tai tuos bakelius dėsim irgi spartinius, nes sakė, norisi jam biškį, kad būtų kažkiek garso, tai kažkiek tikrai bus, o du bakeliai, tai nu žodžiu, manau, kad optimalus variantas, nes principe toks kombo pas mane dažniausiai ir darosi. Įprūdinom Volkswageninį bakelį. Čia labai neblogai jisai taip įsitaisė, tik tai tvirtinimą reikia sugalvoti, čia tiesiog auselės kažkokias padarysim, kad žodžiu, nesimakaluotus čia. O šiaip jo, dabar žymiai geriau to šlangų suvalina, principe tai čia
kyla į viršų visą laiką ir šitą, ir šitą. Tai reiškia visas oras eina į šičią ir, nu, pasme gali išėti lengvai. Nereikia leisti žemyn ir paskui vėl kilti į viršų, kas yra lygų oro kamštis ir, žodžiu, su tuo viskas ok. Taigi, padarėme galą performance biudžetinį išmetimą. Principe, tai čia bakeliai susidėjo biudžetinis, tai kad seni vamžiai tiesiog pasiliko, kurie čia tokie, nu, nėra labai gražūs, bet čia jie gyvens dar ilgai. Ir seni angaliai. Tai tiesiog viskas veiks, gražiai, tvarkingai, turėtų dirbti ir, aišku, tą mes ir paklausysim dabar.